Labai diena. Štai rudenėjančios saulės spinduliai nusipalkino medžių lapus. Šiomis nuostabiomis dienomis savo gimtadienį švenčia Kazė, Petras, Kamilė, Anafasijus, Jonas, Redita, Petronėlė bei jaunoji Kristutė. Kur bebūtum tu, su tavim vis tiek smagu. Tėviškė tavo šaumi, šieną dėlės pakrašti. Likim draugais amžinai, susitiksim dar būtinai. Visus jūs, o ypač Kristiną, Reditą bei Kamilę, gimimo dienos proga sveikina mamos, tėčiai, seneliai, močiutės, proseneliai, tetos, dėdės su šeimomis, broliai, seserys, pusbroliai ir pusseserės, tolimi bei artimi draugai, visi pažįstami ir ne tik. O labiausiai draugai Linutė ir Eugenijus, kurie skiria jums dainą. Na, taip pat žinoma kaip Lietuva. Laimės. Meilės. Pinigų. Sveikatos. Tvirto vyro. BMW. 4 vaikų. 3 mergaičių. 3 aukštų namo. 2 šunų. Kiškučių. Dosnaus kalėdų senelė. Ir dar to. Ir dar ano. Ir dar visko. Belenko. Happy, happy, happy birthday, birthday. Happy, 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 happy.